Toliau, nėra jokių ryškių spalvų, viskas iš gamtos, ant tiek yra natūralios formos. Jeigu tai būtų, sakykime, naminis katinas, tai vėlgi mes išvelgiam, kur tas katinas eina, prie namo, prie kažkokios gėlytės. Jeigu paukštelė, tai vėlgi kažkoks lizdas, kažkoks medis, labai labai puiki stilizacija. Gyvūnėliais, irgi čia labai dera. Man tai labiausiai patiko šitas briedis. Įspūdingi ragai vėlgi, jeigu pasižiūrėt į vidų, augaliukai, grybai, tas, kas būna miške. Na, o štai kaip jau reikia sakė, reikia atvejotarė, o aš tiesiog labai esu skatino kurti. Labai ačiū, kad padėjo surinkti šitą parodą. Labai ačiū vidurių mokyklai. Ačiū visiems palaikantiems. Tai gerai, papasakot, mamytė ir dukra, kaip čia gavosi, kad jūs taip gražiai kūrėte? Kuri pirmą pradėjo? Pradėjom, aš atvedžiau dukrytę į būrelį ir belaukdama jos, mokytoja Jolita patarė pabandyti. Ir pabandžiau, pasipylė tie darbeliai vienas po kitą. Tai jūs prie meno kažkiek truputį stovėjusi? Truputį, aš baigusi Kauno taikamosios dailės mokyklą. Ir, na, aišku, buvo kita specialybė, buvo meninis siuvinėjimas, tačiau, kaip pasakyti, eini vyresnin. A kodėl dukreliai keramika, o ne kas kitas? Patinka labai molis? Katytė indėlius padarė vasarinį žieminį namuose. A kodėl būtent va tokius dalykus lipdai, o gal piešti ką nors norėtum ar kažkaip, kodėl keramika užsiėmė? Nežinau, man su piešimu nelabai sekas ir mama kaip buvo pasiūlysi man lankyti ir aš pabandžiau ir man tai patiko. Patiko, jau? Tai išrengėt pirmąją parodą? Taip, esam dalyvavę Rokiškio prakartėlių parodoje, bet tenai su prakartėlėm, o čia pirmoji. Taip. Pirmoji personalinė paroda mamos ir dukros Utenoje, taip? Taip. Su kur sveikinu? Ačiū labai.